matysim, bet komanda yra visko, yra daug gerų jaunų žaidėjų, yra vyresnių. Kita koja mažai. Ja, yra vyresnių, tai manau tikrai labai geras miksas ir kol kas viskas gerai. Kaip pirmasis įspūdis šiandieninės treniruotės? Šiandienos geras, nu, pirma treniruotė, smagu, visi susirinkė, tas adrenalinas, žinot, net nesijaučia tas treniruotės, o žiūrėsim, toliau bus sunkiau, aišku, bet visada malonu grįžti į rinktinę ir susitikti su treneriais, su draugais ir yra visai kitokia atmosfera nei klubiniai komandai, tai yra, žinot, mes darom tai, ką mylim. Linai, kolegė Vlada prašė paklausti, sakė, jog vakar teiravote socialiniame tinkle ir Druskininkuose yra žmonių ir sakė, kad savo langą nurodėt, ar daug kaimenukų sulaukėt? Ne, ten buvo jokai, šiaip norėjom pabendrauti su žmonėm, kurie čia yra, kurie palaiko, tai, žinot, ten buvo jokais, ne, akmenukų nei plytų nesulaukėm. Žmonės laukia, gal jei nepasiseks, Venezuela ir kur tada reiks lauk plytą, tai. Nu, kaip ir turėjau, kaip ir neturėjau, tas laikas vis tiek yra toks, kad buvo 3 savaitės, ar kiek po sezono tu turi pailsėti, tai sportavau su treneriu Stanislovaičiu, tai viskas buvo koncentruota ties fiziniais dalykais, ne kažkojais krepšinio, bet jau nuo šiandien pradėsim eiti į salę ir tada vėl tą kamalį rankas reiks imti, o žinot, tas 3 savaitės, tai nebuvo ilgas laiko tarpas, bet man čia dar gavosi vienam geriausiai, kai kuriems žaidėjams iš vis beig tiesiai turėtų važiuoti rinktinę. Kaip futbolininką. O iš tikrųjų, na, tie, kurie prisijungs vėliau, kaip manote, pavyks jiems įsijungti į bendrą žaidimą, į bendrą planą? Aš manau, kad pavyks, žinot, vis tiek atvažiuo žaidėjai, gal iš tiek pavargę bus, bet bus geroj formai tiesiai po sezono. Tie deriniai vis tiek daugmaž panašas, visi žinom tą rinktinės bruožą ir žaidėjai ne pirmas kart rinktiniai susižaidė, tai svarbu, kad ta fizinė kondicija būtų gera, o ten tie labai viskas greitai eina. Manau, vis tiek su tokiais žaidėjais kaip Šaras ir tokio lygio, tai tas visas yra labai lengvai pagaunamas žaidimas kartu. Linai, jau ne kartą klausto, bet vis dėlto šiemet imsitės lyderio vaidmens? Tai suprantat, parodys pačios varžybos, krepšinis, kai viskas seksis ir žiūrėsim, tai žinom, kaip bus, tai bus, bet baimės pas mane tikrai nėra. Pirmoji treniruotė praėjo, ar trūko brolių, koks dabar yra rinktinės veidas, nesant jiems čia? Be bairiukų. Be bairiukų? Ne, tai brolių visada trūksta, žinot, bet susiklostė kaip susiklostė ir tiek ta treniruotė smagi buvo, viskas gerai.